pirmiausia, tai džiaugiamės žaidimu. Pergalė svarbu ir taip toliau. Bet tikrai nežiūriu rezultatą, žiūriu į tą bendrą paveikslą, kas liečia nuotaiką, kas liečia kovą. Tai tas buvo pagrindinis dalykas. O kai yra tie dalykai, tada ir geri dalykai ateina ir puolimas, ir gynyba. Šiandien labai blogai metėm iš toli, keista, savo į salį, bet džiaugiamės pergalę. Ir atrodo, nuo patrunkinių pradžių toks geras atsinešimas, nusitikimas, to turbūt irgi esat patenkintas. Tai tą ir pradžioje paminėjau, kad pagrindinis dalykas yra, mes kažkaip tai tos stigom, o šiandieną išėjo su tokia teigiama energija ir net kai tos dobelės buvo, atrodo, kažkaip tai nepasimetėm ir vėl porą atakų kantriau padirbom gynyboj, krentam ant kamolio ir pavyko. Ir pavyko tos gilesnės dobės išvengti, ką dažnai akcentuodavot šiaip šį sezoną. Taip, tai sakau, vat, kai buvo ta kažkokia tai atkarpėlė iš Palangos pusės, nebuvo kažkokios panikos, įžaizdom kamolį ir ne tik, kad įžaizdom kamolį, tą kažkurią tai trečią ataką, vadinkim, jeigu porą atakų iš eilės Palanga užpuldo, trečią ataką atidirbdom gynybą ir nutraukdom tą atkarpėlę. Sakėte, rezultatą nenori žiūrėti, bet 57 praleisti taškai turėtų irgi visai džiuginti. Žinot, tikrai šiuo atveju, jeigu ar būtų 67 ar 75 taškai, pagrindinis dalykas kartais tu praleidi 60 taškų, bet dėl to, kad varžovai labai nepataiko, dėl to, kad ten jiem slysta kamuolį ir taip toliau. Šį kartą pakankamai kontakto davėm ir energiją. Tai tie dalykai labiausiai džiugina, o su tais dalykais tikiu, kad ateina ir tie skaičiai. Brevinas Galovė išvyko, matėsi naujas veidas šalies reginius suolo, gal išduosit, kas ten toks? Kai kuriuose portaluose rašo, tai jeigu rašo, mes kaip klubas oficialiai, kai turėsim kažkokius sprendimus, mes pranešim. Stebim rinką, turim žaidėją atvykusi ir į peržiūrą, bet kol kas jis nėra Kėdainių Nevėžio pilnateisis narys, todėl čia kiekvieno žaidėjo, kurį domimės ar tikrinam, nesėrim. Visą pirmą sveikinu Nevėžio komandą su pergalė. Tikrai nusipelnė tą pergalę. Iš mūsų pusės mes pamatėm savos problemas ir man atrodo pirmas rungtynės šiame sezone, kad mes įmetam 57 taškai. Tragedijas nedarom iš šito. Gavom pamoką, matom, kur reikia dirbti, bet laiko neturim. Turim ketvirtadienį, šeštadienį, turim žaist. Tai, sakiau, tikslas yra kitoks, bet pamoka gera. Žiūrint į protokolą, 15 rezultatyvių perdavimų, 22 klaidos, toks prastas santykis. Kur mato čia problemas didžiausias? Ne, didžiausia problema patirtis. Aišku, jeigu žiūrint ant protokolo į protokolą, tad matom, kad ir patyrusi žaidėjai šiandien nebuvo pasiruošę, bet galiu tik pasakyti, kad vakare treniruotė buvo labai gera nuotaika ir galvojam, kad atvažiuosim ir tokie jie ir liks, bet Nevėžis, kaip sakiau, sveikinu, parodė, kad yra LKL komanda. Prieš savaitę tą patį Nevėžį pavyko įveikti Palangoj, kas šiandien buvo kitaip, taip jūsų akim? Ne, jie pradėjo agresyviai žaisti, nedavė prim kamuolį ir mes nebuvom tam pasiruošę. Dar apie tą puolimą, tai atrodo, momentais tikrai gražiai judėjo kamuolys, išsimetė daug ir laisvų metimų, bet su pataikymu šį vakar prastai Runkauskas, irgi 0-6, čia gali būti, kad gal kažkiek iš to didelio krūvio, iš to didelio rungtinių kiekio atsiranda tie netaiklus metimai. Ne, sunku pasakyti, mes žaidžiam NKL su viena kamuolį irgi, čia su kita, bet čia nepasitaisinimas nekoks, sakiau, nu,
prastos rungtynės visai komandoj. Ir čia mes nežiūrim, kas ką prameta ar įmeta, čia mes komandą kaip komandą pralaimėjom šiandien.